Seimas patvirtino Nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto išvadams po atlikto tyrimo dėl socialdemokrato Mindaugo Baščio ryšių su Rusija. Šioms išvadams priešinosi Baščio partijos kolegos socialdemokratai, o anot jų tyrimas buvo atliktas nekokybiškai, o išvados padarytos remiantis prielaidomis. Komitetas nustatė, kad Bastys veikia prieš Lietuvos interesus, siekia daryti įtaką politikams, kurie pakeistų valstybės geopolitinę kryptį, o jo turimi ryšiai kelia grėsmę nacionaliniam saugumui. Socdemų koalicijos partneriai ragina Bastį trauktis iš Seimo ir sako, kad tokia socialdemokratų laikysena daro žalą ir partijai, ir pačiai koalicijai. Dabar darbą pratęs sudaryta speciali apkaltos komisija, kuri remdamasi tyrimo išvadomis spręs, ar reikia mesti Bastį iš Seimo. Mes neginčijam dėl saugumo teisės, jie pateikė medžiagą, bet tam buvo sudaryta tyrimo komisija Nacionalinio saugumo komiteto pagrindu ir manom, kad tą tyrimą turėjo atlikti, nu, kaip tyrimą ir turėjo atlikti. Pagal datas ir kai kurie faktai, pavyzdžiui, Mindaugas neigia, kad 15 metais jis buvo Maskvoj ir tai nėra įrodyta, tai vat ir darosi, kad nu, vien prielaidom remtis neužtenka, tam yra tyrimo komisija, turėjo atlikti darbą kruopščiai. Ir aš jų prašiau irgi taip pat galvoti apie partijos reputaciją, kaip ir liberalų prašiau, taip ir socialdemokratų prašiau, kad turime galvoti apie partijų reputaciją, apie jų išlikimą, kad nebejotume dėl jų ateities. Aš asmeniškai pasakyčiau, kad žmogus turėtų pasitraukti, kaltinimai tikrai labai sunkus. Ir bet kokiu atveju reikia prisimti politinę atsakomybę, jis dabar daro žalą savo partijai, kartu ir koalicijai, aišku. O sakykit, anksčiau sakėt, kad na, žiūrit Bastį ir nemato ten grėsmės. Aš labai stipriai klydau. Iš tikrųjų, ta informacija, kuri dabar yra pasiekiama, man yra tikrai labai netikėta. Ir aš negaunu dar informacijos, kurio slapta, kuri taip pat yra. Ir tiesiog paprasčiausiai tai šokiruoja.